Doğru da doluyor. Artimer też było. I wospiał, co chyba jeszcze było. Ludzie ma pomysł. Dziury grepe się to langruka żyje. Co za kurczę, usunę. Oj, nęba. Gdzie mi się? Ale trochę jest na stołu, bo mają panie. To maśnie, to ja robię. Widzicie, na pewno jest kiepski skołkus. Granata, ja mam. Žiūrėjai gerojo šimėtų. Nema, tu rankinti gerai gauti. Arba kokį džipiuką. Davai, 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 bėg, bėg, bėg. Vytoj laukose kas mus mane pašaus. Kapudovai. Čia tokia nedėkinga pas mane situacija. Nors palauk, žiūrėk, aš netuoliu visą. Kuriuos aišku eina, nu yra ką padėti. Tam X4 skulpas būtų labai gerai. Tuose hatuose dar būtų ponu. Būdelį nemanau, kad sėdės ir nedės. Šiaip tai čia visi dabar turėtų dėti. Tam iš kur keturaičių. Mašina turi būdelį dabar metą. Да,
galima ir taip veikti. Bet tai kaip tas čiuvelis iššoka? Jis buvo ant stogo, ten galėjęs, tik lauki. Žiūrėk, bet kitų turim. Tai gerai dar juoda, kur jis triukė. Dar į eksų drąsį šiandien. Pačiu, man atrodo, pasitrauksiu šią blogybę, žiūrėk, iš čia galėjai. Matau, čia tas rašas, toks baisiausias, pavyzdžiui, tai chimarštinė nėra. Ir aš čia lošiu be ausinių hebra. Ai, davai, bėgam, bėgam, bėgam. Kur aš bėgu, net ne ten bėgu, primės. Sakau, kad reikia granatą simti. Ne, tik granatos lėvai. O, dar vieną matau čiūlą. Aš jau nenušau. Į būdelę čia paina. Ne, į būdelę. Nežinau, ar verta išsigauti. Šaudai mane arba jį kažką šaudai. Greičiausiai jį kažką šaudai, čia nes nebėga. Bėgi, jumajo. Ta šaudys iš tiemą iš kodėmį iš akvėjo. Mašinė. Mašinė, bėga, mašinė.
Эй, тупи левый на пермишку. Он, блин, не по галету сидит. Ай, на самом. Смотрю, попилка.
čia lievai, oi čia lievai. Mane bet kas gali iš nugaros apakti. Čia įsidaviau tai konkrečiai. Čia aš tai papuoliau. Байерс, как машина, короче, по дороге. Turim 2 minutės. Ne, nespėsiu. Reikia važiuoti, ten pragaras. Ten pragaras. Уезжать про дуяс. Thank you.
Stai, tą galima naudoti, aš negaliu patikėti. Davai, davai, greičiau. Naudokit. Nerk, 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 nerk. Davai, davai, važiau, važiau. Taip, lietai dar plaukia. Ne, neišgyvensim. Dar vienas pasaulyje. Davai, gyvau. Šalia visai, žiūrėk, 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 vieną sekundę. Ačiū, ačiū. Bet toli dar, žiūrėk. Vapščia lauko šitų, ai, be šansų. Be šansų. Atrodo šalia, ką va čia. Be šansų, žiūrėjau. Lemba, durnas ratas. Vinai, lėvas ratas, nepasisti. Ai. Ką darys? Ką, hebra? Ačiū, kad žiūrėjot, kaip sakant. Viso gero visiems.